Nu ką, užeik į kabinetą. 28 metrai labai man pagreitino mano darbus. Aš labai pajaučiau skirtumą didelį. Galim važiuoti purkšti. Vienintelė technika ūkija, kuri dirba turbūt nuo ankstyvo pavasario iki vėlyvo rudens. Koks yra agrio kvapas? Ne toks kaip chemijos bučkoje. Yeah. Jisai tas pilnas automatas, atsisėdu ir važiuoju, tą durnių įjungi ir važiuoju tiesiog. Idealiai pasirenki diapazoną purškimui, visada dirbi optimaliai sūkiais. Šito vietoj absoliučiai laisvas esu greitio pasirinkime ir jokio streso nėra čia po darbo. Agrotekoj man čia, žinai, toks pačilinimas būna vakarais atvažiuoti, parasinešti per laukus gerą morę, žinai, papurkšt. Pradėjau servise ir detalių pardavimuose ir agrio, kadangi yra tikrai ne jau rinkoje, ne naujokas, tai tikrai su juo dirbau nuo pat pradžių, paleidimai būdavo ir pirmųjų purkštuvų paleidimai. Atsimeni, kada pirmą paleidai? Oi, Panevėžio rajone turbūt buvo mamutas toks, dar po šiai dienai puikiausiai dirbo žmogus patenkintas. Nu, ta prasme, buvo aišku, man ten kaip serviso streso buvo visada, nes naujovės, žinai, vis nauja buvo. Bet, vat, čia būtent ir yra dalykas, dėl ko, nu, aš asmeniškai mūsų ūkis pasirinko agrio, todėl, kad aš šitą purkštuvą labai gerai pažįstu, žinau, ką jis gali. Technika dirbo daugybę metų, klientai vieną keičia kitų didelių ūkiai, kurie jau, tu prasme, tiesiog atsinaujina į tą patį brendą, nelaksto kažkur, neieško, nežino, ką turi. O mano pasirinkimas, aišku, pažįstu techniką, man yra daug paprasčiau su ją, aš ir kitus konsultuoju, ir remontus kažkokius, kada reikia, darai gedimus, matai, jeigu kažkokie atsiranda. Žinau, kad patikima technika, dirba našiai, gražiai ir tiesiog nebuvo klausimų, iš tikrųjų. Turėjom tikrai labai prieš tai primityvų purkštuvą, buvo, aišku, tas kompiuteris vadinamas, kuris tik tai galėjo palaikyti normą išpurškimo, daugiau jokių funkcijų, iš esmės ten kaip ir papildomų neturėjo, ten sijų kopijavimas, nebuvo tokio, galima sakyti. Labai svaigau dėl agrio, tėvuką prikalbinau vis dėlto, įrodžiau, kad mums tikrai tai yra naudinga tokį purkštuvą turėti. Ir aišku, kai perėjom ant šitų technologijų, kada jis atitinka visus naujausius dalykus turi, sekcijų kontrolę, sekimo vėžėmis, sijų kopijavimo, ultrasonikais ir taip toliau, tai čia visiškai kitas lygmuo ir nesinori grįžiuotis atgal. O purkštuvas, tarp kitko, va, kas abejoja dėl purkštuvo įsigymo naujo, mano tokia nuomonė yra, aš ir tėvukui ką sakiau, vienintelė technika ūkija, kuri dirba turbūt nuo ankstyvo pavasario iki vėlyvo rudens. Dabar smė, plūgas parė sustojo, kultivatorius padirbo savaitę dvi sustojo, kombainas padirbo dvi savaitę sustojo, o purkštuvė atsisėdi kovo mėnesį vos ne, su kokiais kasais pradeda ir panašiai, ir iki šalnų, iki žiemos varai, nes ten kas purškia iš rudens herbicidus, kviečius, taip toliau, tai iš tikrųjų sėdi jame visą sezoną, visą žemės dirbimo va šitą turim laikotarpį, absoliučiai visada purkštuvas dirba. Pasirinkom 28 metrų sijas, pasirinkom, kad būtų sekimas, amortizacijos nedėjom, nes kaip ir mūsų ūkio laukai nėra labai toli išsibarstėt, norėjau dėti, labai patiko jungtis šitą vat K80 kablys, ar ne, nes tai yra absoliučiai išsisprendžia problemos daužymosi ant kilpos. Ta prasme, šitas prikabinimas mano nuomonė yra labai labai geras. Tiesiog ir traktorius jisai su purkštuvu yra sujungtas vos ne kaip ant, nu, jokio ten nėra kratimo, tampimo, jisai tiesiog važiuoja idealiai, aišku, ir sekimui tas, manau, įtakos turi, nes iš kilpos irgi yra kažkokie judesiai, šito atveju jokio judesio nėra. Čia yra visiškai, kaip, sakykime, ne ant kieto, jisai lankstyta visa jungtis, bet jisai neturi jokio judesio. Tas, mano manimu, yra labai geras dalykas. Dar kaip matot, turbūt gal pastebėjot, gal ne, nusprendžiau, kad visai gera funkcija turėti pagrindinio purškimo siurblio pavarą hidraulinę, ne kardaninį veleną dėti siurblį sukti, o įsidėjome hidraulinį siurblį, kuris vat, visada per kompiuterį gali pasirinkti norimus sūkius jam pastoviai. Purkštuvas pajungtas per LS-ą, pagal kompiuterio nustatymą pats laiko atitinkamus sūkius. Dabar berods dirbo ant 280 RPM. Tas man pilnai užtenka visom funkcijom. Ta prasme, tiek purškimui, tiek siurbimui, tiek maišymui, slėgio kelimui, jokių problemų neturiu. Ta prasme, kaip ir visada siurbliui, kuo žemesnį sūkiai, to ilgesnis tarnavimo laikas turėtų būti. Toliau turim chemijos maišytuvą, patogiai nusileidžia, vėlgi
prieš tai purkštuvę turėjau aukštį tokį, nefiksuotą maišytuvą, tai būdavo tokia labai nemalonu realiai tą chemiją pilt paleinosi savo, nors ir dėdėsi kaukę pilną dengtą, bet vis viena jinai tą chemiją būna, kad ir pasitaško, pasipursluoja, o čia yra viskas labai patogioj vietoj, patogioj pozicijoj. Plovimas, injektorinis susiurbimas, vat, yra ta irgi puiki funkcija, kad aš galiu siurbdamas susiurbliu puikiausiai vienu metu dirbti, maišytis, išsiplaut švarių vandeniu, siurbiamų vandeniu chemijos bakelius. Nereikia man iš bačkos pagrindinės to tirpalo jungti, kuris jau yra pienas, jau chemija maišyta. Aš išplaunu švarių vandeniu, bakeliai eina į surinkimą, į kaupimą, kaip sakyti, atliekų, o šitą visą išsiplaunu, susitvarkai puikiausiai, va, taipogi va, talpos išplovimo funkcija, kur irgi su apsauga, sakykim, kad neįsijungtum, nenusitaškytum, yra va, toksai elementarus, bet labai, labai funkcionalus ir dėl saugumo, kada bačką uždarai, jisai purkštukas talpos plovimo įsijungia. Kitu atveju jo neįjungsi. Taip pat irgi labai fainai yra, kad yra pistoletas, kurio gali va, irgi papildomai vandenį pasiduoti ir tiesiog prasiplaut kažką, prasimaišyti, kai siurbi va švarų vandenį, tai čia turi švarų vandenį iš esmės siurbdamas. Taip pat yra talpa praplovimui purkštuvo švaraus vandens talpo, papildoma praplaut sijom po purškimo prasiplauti. Toliau, ką, turim tank kontrolą. Čia gali valdyti tanką, bačką, gali matyti, kiek yra skyščio. Sakyčiau, labai tiksliai rodo visą tą kiekį įsiurbtą. Vat prieš tai purkštuvas turėjo mechaninę matoklę, būdavo problemos perėjus nuo kasų į vandenį, skyščių tankiai susikeisdavo, ta susisiekiantis indai pabėgdavo man lygis. Aš nematydavau tiksliai, kiek prisitraukiu skyščio ir mane sutapdavo, kiek išpurkšt reikia. Čia yra plūdė, elektroninė sistema, jinai labai tiksliai mato nesvarbu skyščio tankis, jisai visada rodo gerą kiekį. Čia va mato tokį įdomį dėžutę yra. Purkštuvai įsidėjau papildomą pompą, siurblį, va šitokį va. Jisai labai puikiai našiai traukia ir man labai pagreitina, kadangi aš neturiu aptarnaujančio personalo, kuris man vežiotų vandenį, tai aš labai greitai galiu užsipildyti talpą su šita papildomu siurbliu ir tuo pačiu taupydamas pagrindinį siurblį purškimo, jisai tiesiog stovi. Prie viso to šitas daiktas įjungia siurblį, bet ir aš tam purkštuvė mes įsidėjom, aišku, tai papildomą opciją, įsidėjom tank stop sistemą. Aš kompiuterio ekrane įsivedu pageidavimą prisiurbti kiekį vandens, tarkim, 2 kubus ir paspaudę šitą mygtuką, jisai man prisiurbs 2 kubus ir sustos. Reiškia, aš galiu paleisti siurbimą ir eiti kavos atsigerti. Aš neprisitrauksiu daugiau, negu man reikia. Ta sistema tiesiog sustoja, prisipildžius nustatytą kiekį vandens. Tai man tai ta funkcija tokia tinginio, bet gera, patinka. Ir gale dar yra papildomas filtras, papildomas užpildymo kranas, sakykime, jeigu tai būtų va, priputimui, ar ne, iš kažkokį turėtum ten atskirą siurblį, aš šiuo atveju neturiu tokio šiuo metu, neaktualu man, bet yra ta opcija taipogi, kad čia per čia gali irgi prisitraukti, bačką pripildyti vandens. Toliau LED apšvietimas į jų tripleksiukai, aš dėjausi mėlynus purkštukus, kadangi man aktualu buvo 150 litrų skysčio norma į hektarą, tai jie labai man gerai pasiteisino, nes aš dabar galiu purkšti važiuodamas kokį ten iki 14, sakykim, panašiai turbūt be problemų, dar viskas ten gaunas, bet jie puikiausiai dirba su to 150. Jeigu jau reikia poreikis būna purkšti 200, nu, tai tada važiuoja į 10, 11, tada irgi 6, 7 barai puikiai. Slėgis, va dabar apsus purškiu būtent su 200, taip sugalvojau tiesiog, tai važiuoju šiek tiek lėčiau, važiuoju 10, 12, 11, ta prasme, kažkas tokiam diapazone. Tai va, toliau yra 6 skyliai rudi, skystos trašos, mes naudojam kasą savo ūkį ir dar įsidėjau raudonus injektorinius, irgi 2 raučius, tiesiog irgi čia kaip ir dėl tų 200 litrų daugiau, kad galėčiau šiek tiek greitis, didesniais greičiais dirbti, bet šiemet turbūt dar ir neteko man judėti. Tai va, dar kas yra įdomu, va, Agrio tokį padarė. Čia yra oro pistoletas, kadangi valdymas visas sekcijų, normos ir taip toliau yra orinis, pneumatiškai valdosi, užsidaro, atsidaro sekcijos ir purkštukai. Tai vat yra irgi oro privedimas ir čia va labai geras pistoletas, jeigu kada užsikemša purkštukas, burna nebereikia, pūdžinai kaip senais laikais, gali prasipūsti pistoletu, ta prasme, tai irgi toks paprastas, bet geras dalykas. Čia vat yra dabar, nu, irgi naujovė, tokia, sakykime, naujausiose jau purkštuvose Agrio, papildomai dar deda hidroakumuliatorių sijoms. Tai kaip
kiek šnekėjau su gamykla, tai nėra, kad jisai jos pradeda dirbti kažkaip geriau, bet tiesiog jos mažiau streso patiria, kada dirbi ir kokie smūgiai būna, tiesiog yra ir spiruoklė. Čia vat yra spiruoklinė apsauga, amortizacija, sakykime, kas gesina smūgius sijų, kada yra neligumai kažkokie, nes sijos kaba ant va šitų va visų, kaip sakykime, trosų, visas vežimėlis šitas centrinis. Ir, bet čia dar yra papildomai tas akumuliatorius, kuris irgi dar papildomai duoda tą smūgių sugerimą, švelnumą, tai tiesiog dėl sijų ilgamžiškumo, dėl tarnavimo laiko. Darbui, iš esmės, jisai kokybės kopijavimo ar panašiai, jisai tikrai niekaip neįtakoja. Ultrasonikai 4, čia yra būtent sijų kopijavimui, aukščio išlaikymo sistema, kontrolė, puikiai dirba, kopijuoja gražiai, pas mus laukai, aišku, yra ganėtinai lygus, bet ant kompiuterio netgi matai, atrodo, aš galvojau, kad mūsų laukai lygus ir čia ką jie čia kopijuos, bet aš ant kompiuterio, ant hidraulikos pastovi girdžiu, kaip dirba tos sijos, kad jos visada kažkiek tai koreguoja tą aukštį, ar tai kelia, ar tai kreipia, ar tai leidžia. Žinoma, irgi ką noriu pasakyti, kai kurie gal ūkininkai galvoja, kad čia šita sistema visose sąlygose visur yra gerai. Iš tikrųjų, jeigu yra labai netolygus pasėlio aukščiai, nu, ypač va, kaip va, šiemet žirniai buvo vienur, jie ten labai aukšti, kitur sukniubę. Tokiam laukia aš, pavyzdžiui, naudojau tik tai posvirį įsijungęs, nes čia pas mane dabar ir aukštyn kelią kopijuoja ir sveriasi jas. Aš pasistačiau aukštį vieną fiksuotą ir tik tai kreipimą naudojau, nes ten tiesiog toks gaunasi per daug to tokio veiksmo ir jisai beprasmis man pasirodė. Tai pasistačiau aš tą aukštį, kad man tai žirniai net kur aukštį nekliūna tiesiog, kad nereiktų ten, nes greičių purški vis tiek, sakau, aš ten ir 13 ir 14, tai tie greičiai irgi įtakos turi vis tiek kažkokios. Tai kad nebūtų jokių rūpesčių, tiesiog tik tai posvirį dariau tam, kad išlaikytų, jeigu posviris lauko, kad laikytųsi jas vienodam aukštyje, ta prasme, pagal mano nustatytą aukštį, tiesiog kreiptų į šonus. Ir tas irgi labai pasiteisino, nes spiruoklės šitos apsauginės, jos irgi, jeigu augalai aukšti, jeigu jinai važiuoja labai arti augalo, gali pagauti ir pradeda sijas, kadangi jos kopijuoja, jos yra nepriklausomos, jos neturi fiksavimo jokio. Jeigu pagauna šitą spiruoklę augalus, jie, žinoma, sija traukia žemę, kadangi jinai, kaip viskas išsisveria pagal svorį. Tai jeigu ją pagauna, traukia žemę į kokį rapsą, jeigu rausi susijom 28 metrų, gali ten jas ir palikti turbūt, jeigu gerai važiuosi, tai nu, reikia visur protauti ir mąstyti, kaip turi būti, kad būtų gerai. Taip prasme, tas atstumas, žinai, rapsas aukštas, purškis smulkialašiais, galbūt, kad tas aerozolis būtų, kad daugiau visur padengtų augalą, ne purški kažkokiais tai stambialašiais purkštukais. Nu, rezultatą gali gauti, bet turi tiesiog suprasti, kaip visa tai turi veikti, ar ne? Dar, ko nepapasakojau, pas mane yra sijų vartimas hidraulinis. Būna elektrinis varikliukas opcija, būna hidraulinė. Na, aš pasirinkau, kadangi tas skirstytuvas ganėtinai ten jau pas mus ir taip pilnas, turi tų funkcijų nemažai, tai ir sijų posvirį rinkausi hidrauliškai valdoma. Ta prasme, tai čia, nu, bet čia nei vienas, nei kita sistema nėra kažko blogesnė. Iš esmės, jos abidvi puikiai dirba, bet kažkaip vat, man norėjosi šitos. Kažkaip ant hidraulikos viskas statėm, kaip ir siurblį, traukimo ant hidrauliškai varomo, o ne kardanių velenų. Taip ir sijas viską ant hidraulikos. Traktorius tikrai turi ką veikti. LS skirstytuvas, vat, matot, kiek nemažai čia tų sekcijų turim, ar ne, bet viskas, žodžiu, yra pakabinta iš esmės pas mane ant hidraulikos. Būtent tas elektros varikliukų šitų visokių ten nesidėjau. Kaip žinia, visokių laukuose būna dalykų, pats purškiu, bet kartais truputį atrodo praeisiu. Bet čia jų paskirtis ir yra apsaugoti sijos galą. Iš esmės, nu kaip, tą jos ir daro. Kažkur kliuvau, žinoma, ir buvo visokių tų variantų. Paskirtis apsaugoti sijos galą, jis tą ir daro. Dar irgi taip pat užsidėjom, komplektavom po apačią tokią rapsų purškiant vat, skardą, kuri po tiltų. Tiesiog, kad švelniau pravažiuotų, tai, kada važiuojau purški ten aukštus augalus, tiesiog, kad nebūtų kažkokių pešimų, tai jinai tokia vat, uždėta apsauga, kuri irgi praslysta. Stabdžiai pneumatiniai ir, aišku, yra turim atsekimą vėžėmis, ar ne, tai irgi, vat, kaip sakiau, viskas hidraulikas, jų vartimas, siurblys, taipogi ir sekimas vėžėmis, turim tiltą,
vairuoja mašį, yra irgi davikliai kampo, kalibravimai įvairūs, žodžiu, daromi, purkštuvą paleidžiant tam, kad sekimas vyktų sklandžiai. Šiaip tikrai labai esu patenkintas, labai pasijautė galų laukėse, kol purškiau be sekimo su purkštuvu, tai nu, tas galų laukės pasidarydo tas šešios vėžės, kaip prasisuki gale, dabar to nėra, dabar tas užsukimas jisai visai kitaip atrodo. Galų laukės neišmintos, žalių kviečių ir augalų, kadangi priminys ne vienodą brandą turi, nelieka tų įvairiausių nu, ir nuostolių minimo ir brandos, kadangi tu ne žalius kviečius ten kokius prikuli, ten jie velnio paina, tai yra visur privalumai, žinai, viskas susideda į krūvą. Dirbom su 20 metrų purkštuvu prieš tai, tai šiaip labai pasijautė našumas, nu, kadangi aš nesu 100% ūkininkas, reiškia darbas, po darbo ūkis reikia padaryti greitai, našiai, 28 metrai labai man pagreitino mano darbus, ta prasme, aš labai pajaučiau skirtumą didelį, nebereikia man pagalbos, per sezoną suspėjau pats pravažiuoti, supurkšti. Realiai galima įpilti 4000 litrų, bet tas iš patirties matau, kad negerai, nes jeigu chemija užputotų, tai yra putojimui paliktas tas tarpas toksai saugus, kad neišeitų viskas laukant. Ir, kaip sakiau, tas našumas gerokai didėjo su šituo purkštu lyginant, ką turėjom 20 metrų prieš tai, čia 28, tai jau našumas darbo kitas. Ir jeigu aš purškiu 150 litrų, aš su 3,9 kubo galiu 26 hektarus išpuršti, kas jau yra tikrai neblogas rezultatas ir labai stipriai tauposi laikas ant užpildymų, ant važinėjimų. Labai ženkliai padidėjo našumas darbo. Nu ką, užeik į kabinetą. Kadangi rapsas pasėtas be technologinių vėžių, tai reikalinga šiek tiek man pagalba suvairuoti teisingai pasidaryti technologinės vėžės. Labai gerai čia pagelbėja autostyringas. Turim sekcijų valdymą. Dabar, aišku, jisai neaktyvuotas. Lauke įsijungsim, pasižiūrėsim, kaip čia viskas atrodo. Pradėjom taisytis chemijos. Koks raberio kvapas? Ne toks kaip chemijos bačkoj. Po protinio darbo, po sėdimo darbo labai būna tikrai neblogai atlėkti vat, ir pasidžiaugti, kaip auga derliai, kaip atrodo laukai, gamta pasigražėti. Tai ragus, kokius randi elnio, tai dar kokį velnę, visokių būna čia nutikimų. Trumpai noriu parodyti, ką čia tokio įdomesnio turiu dėl tank stop sistemos, vat, kurią minėjau. Reiškia, galima nusistatyti, kokius užpildymo lygius nori padaryti su papildomu siurbliu. Tai vat, sakykim, dabar susivedus čia skaičius atitinkamus, įjungus siurblį papildomą, sustos traukimas vandens tada, kada pasieks nurodytą lygį. Kadangi 15 hektarų šiuo metu taisysios po 200, tai susivedu 3000 litrų, kad noriu įsiurbti. Čia jau šitas parametras užstatytas. Kai paleisiu siurblį ar iš čia, ar iš lauko paspausiu mygtuką ant bačkos esant, jisai man pritrauks 3000 litrų. Tuo tarpu, kaip sakau, aš galiu eiti kažkokiai savo reikaliukais užsiimti, jeigu man nereikia taisyti, aišku, chemijos. Kadangi papildomas siurblys tik siurbia, bet neduoda slėgio į visą sistemą ir neveikia injektorius tuo metu, tai aš visada, kol maišausi chemiją, kol reikia man plautis bakelius, kol taisytis, aš įsijungiu paprastą siurblį. Vienu mygtuko paspaudimu turim 280 RPM siurblio darbo ir galime eiti lauką, ruoštis, taisytis purkštuvo tirpalą. O tu čia ant to joystiko viskas suprogramavęs? Jo, nu tai čia tos funkcijos taip, jos šiek tiek reikia pasimokyti. Tai yra tokia špargalkytė, ar ne, pradžioj labai pravertė, va, susilaminavęs turiu. Tiesiog, vat, kiek yra funkcijų, kaip matot, trys klavišo yra šone tumbleriukas, trys padėtis. Raudonai va dega, ne, čia geltonai centras, į apačią žaliai dega. Visas tą paspaudus, tu gauni skirtingas funkcijas. Tai žodžiu, siurblio paleidimas, kaip vat, dabar ką tik paleidau, į mygtukas į viršų ir va šitą knopkutę. Ir jisai pradeda veikti. Arba išsijungia priešingai atgal paspaudus dar kartą. Čia pasistudijuoti reikia biškai. Jo, čia arba tiesiog iš, nu, per sezoną labai gražiai čia jau tas funkcijas prasimoka, jau čia nereikia ten kažko. Jau dabar galiu sakyti, kad jau daugumą funkcijų tikrai ten ne visas naudoju galbūt, bet pagrindinės jau žinau, kur ką spausti ir ką daryti, kad pasileistų viena ar kita funkcija. Ką, pradedam siurbimą, iš kur traukiam, ar ne, atsisukam kranus, pradedam siurbimą. Čia yra kranas, kuris rodo, iš kur paimama, iš kur siurblys ima skystį.
Čia yra išorinis, čia yra pagrindinė purškimo talpa, čia yra švaraus vandens bakas, tuo atveju, jeigu plaunės purkštuvo laukuose, reikia išsiplauti nuo kokių nors keičiant chemiją. Šitas kranas valdo, kur chemija atiduosi. Tai dabar cirkuliacija per sijas, nes čia pastoviai vyksta cirkuliacija pas šitam purkštuvė, visada sijose tirpalas vaikšto. Čia yra papildomas maišymas bačkoje, jeigu nori persukti. Aiškiai įsijungia apačioj maišymo dar papildomi purkštukai. Ši čia yra darbas su chemijos maišymo baku. Ar ne? Kai čia pasukam, siurblio slėgis ateina į šitą skirstytuvą, galima jo naudotis dirbti. Šitas purkštukas yra skirtas bačkos praplovimui. Kada plauna bačką, tai tada yra purkštukai, kurie išplauna chemiją. Va, tai kaip sakiau, kai mes pasukam čia, tai mes turim slėgį čia. Tai va, reiškia, mes turim šitas va, apačioj dirba, jo. Turim pistoletą, su kuriuo turim skysti. Čia yra injektorius, kuris susiurbia chemiją iš vidaus, va, purkštukas purškia, chemiją siurbia. Na, va, taip, matom, tokią fotkę turiu, ne? Belkaro 375, matuosim. Šito bus 9 litrai. Ir dar vienos 0,75. Pilsim, maišysim. Čia, kad viskas veiktų, kas turi veikti. Su šita jokio kvapo nebūna, ramiai gali, nei į akis papuls, nei į nosį. Kaip matom, dirba, siurbė traukia. Dabar, kadangi maišiau, buvau įjungęs pagrindinį siurblį, nes reikėjo pasinaudoti chemijos maišytuvų, išsiplauti, kaip matėt, švariai ir kanistriukus, ir visą kitą. Ir talpą išsiploviau, kad nebūtų likučio jokio, nors šiaip nebūtina, nes vėl toj pat ką nors tokio panašaus taisysiu. Ir pildomės talpą, kaip reikia 3000, kaip matom, turim 1,5. Pastabdžiau pagrindinį siurblį tam, kad pasinaudotume tuo papildomu, dasipildyti kiek reikia. Turim susivedę 3000, tiesiog aš paspaudžiau ir jisai man traukia. Iki 3000 vandenį pripildys ir pasiekęs ištinks. O dabar mes galime eit pasivaikščioti, nes neturiu ką čia veikti daugiau. Reikia truputėlį lūpti, nors čia tas tokį kiekį mes čia turėsim labai greitai, tai toli nenueisim iš tikrųjų. O, neapgavau tavęs, nustatė mane. Neapgavo kažkaip. Tai va, viskas, galim važiuoti purkšti. Išsisukam kranus, įsijungiam, sijos, padavimas į sijas, iš bačkos. Aišku, dar šiek tiek pasimaišysim važiuodami iki lauko, kad gerai išsimaišytų. Ir galėsim dirbti. Įsijungiam maišymą dabar, judėsim lauką. O dabar netoli laukas, bet pavažiuosim čia, gerai prasimaišys visas reikalas.
Įsijungiam sekcijų valdymą automatinį. Pasispaudžiam, žaliai, ne, dega. Dar žemėlapis nieks nepradėta piešti, kad pradėsim važiuoti, jis pradės mums spalvinti. Tai dabar apvažiuosim lauko ratą. Taip, purškimą įsijungiam ir važiuojam. Nepasakiau, bet jau prieš tai įjungiau sekimą vėžiomis, įjungiau sijų kopijavimą automatinį, žodžiu, dabar važiuojam pilnai automatiniu režimu, sijos, žodžiu, kopijuoja aukštį ir posvirį ir aukštį nustatytą gaudą ir taipogi sekimas vėžiomis, ratų sekimas vėžiomis irgi aktyvuotas. Sekcijų kontrolę dabar, žinoma, važiuojam ne purkštu, tai jinai nieko nedaro, jinai tiesiog paišo mum mapsą. Kai apvažiuosim, turėsim tokį kontūrą lauko. Tas kontūras yra funkcija apsibrėžti galima, esant norui. Tada turi galimybę, išleidęs siją už kontūro, jie tiesiog purkštukus atjungia, neleidžia užpurkštant kaimyną. Šiaip, kai technologiniam dirbi, tas funkcija, mano supratimu, nėra labai aktuali. Dabar 11-12, turim slėgį 7,5 baro, kaip injektoriam šitiem turbodropam, highspeedam, slėgis labai geras, lašas gražus, va galienoj pusėje žvilgtel pamatysi, kokį garą dengimą turi saulė apšvičia, matosi, kaip gražiai purkštukas dirbo. Šitie purkštukai mėgsta slėgį, injektoriniai purkštukai, jie yra aukštesnis slėgio, smulkelašiai, jie tenais žemesniais slėgiais turi dirbti. Injektorius labai puikiai atlieka savo darbą, būtent su aukštesniu slėgiu. Jeigu būtų norma 150 dabar mano, tai tada galėčiau važiuoti 13-14 ir išlaikydamas va būtent šitą slėgį. Va, kaip matai, striptilų pasėti rapsai. Ir labai šiemet man patinka sudygimas, eilutės puikiausiai matosi gražios, kad mūsų ūkis antri metai agrotekos paslaugom pasinaudojom sėjos būtent rapso, taip pat ir žieminių kviečių iš tikrųjų tėvukui labai patinka, nereikia apsikrauti truputėlį, žinai, lengviau. Mūsų nedidelis ūkelis, 150 galbūt hektarų, kažkas tokio panašiai į tą viduriukas toks, ne, čia biškį kinta, ten keli hektarai į tą pusę, į tą. Tai šiaip smulkus ūkis lietuviškais mastais paėmus. Bet, žinai, mes mūsų, kaip sakyt, mano tėvukas inžinierius labai techniką myli, pas mus visada technika, vat, kaip sakau, ir purkštuvas gal kiti čia gal sakau, aš jau ir nesąmonė, žinai, tokį purkštuvą tokiam ūkeliu, ar ne. Bet kaip sakiau, mes nesam pilno etato ūkininkai, mes dirbam, mums reikia padaryti greitai, našiai ir kokybiškai. Todėl mes techniką geriau pasirenkam šiek tiek su rezervu ir didesnė, ir kokybiškesnė, sakykime, kad atlikti darbą greitai ir be vargo. O, nes tiesiog nėra laiko savaitgaliai po darbo, tokie va dalykai gaunasi. Noragėlis yra labai siauras, būtent tas dirbimo noragėlis, striptilinės sekcijos, ir jisai nepadaro dirvoj vagų. Tai tarkim, jeigu tokia situacija būna, kad gauni pavažiuoti vis dėlto kažkur, tai tas skersai, kaip sakant, tų dirbimo skersai vagų, tai nėra ten tų kanalų tokių išraustų didžiulių, per kuriuos tu ten išsidėti traktorį negali. Čia dirva praktiškai lieka paviršius visiškai niekaip neišardytas, jisai, ta prasme, nepridaryta jokių neligumų. Ir tas, žinai, daug maloniau dirbti čia per tokį lauką, tiesiog gali važiuoti, kaip sakiau, at jokių problemų nėra, važiuoti ten nemažais greičiais, 14-15, ten traktoriui net nejauti, kad ten tau kažkokie nelygus lauko sąlygos negero. Galim pabandyti pasižiūrėti, kiek aš nupurškiau. 845 hektarai, nu vat, kaip matai, kaip tokiam 150 hektarų keliui per sezoną visai gal ir netaip mažai gaunasi. Tas, kaip ir sakiau, kad purkštuvas dirba visą sezoną.
ir nu, daug tų ratų gaunasi, tai vat, nu, ir turėk blogą purkštuvą. Tai tos 840 hektarų vargsti arba mėgaujasi darbą. Section kontrolas, va, matai, čia laukas, aš parodysiu, kokį lauką turim, va tokį lauką turim. Tai va tokį lauką, kai purški su section kontrolu, tai tu tiesiog nesureikšmini, kas ten, per, kur ten kampas, kur ten trikampis, kur ten kas, tu tiesiog dirbi savo darbą. Ir viską tau už tai padaro ta navigacija su sekcijų valdymu. Tai yra tikrai va tokiuose laukuose, jinai tikrai turi žiauriai didelę reikšmę, nes nėra perdengimų, tauposi chemija, tauposi tikslumas, augalą nestresuoji, nedubliuoji, ko nereikia. Tai va šitą funkciją dabar šiuo metu, sakau, man va, šitam lauke, tai be jos būdavo aš vargstu, junginėjau ten iš rankos tas sekcijas, kažką bandau suprast, kur čia purškiau, kur nepurškiau. Nu, tai bet, žinai, čia jau robotas tik tai tą gali padaryti, ne žmogus. Tai va, o kompiuteris tą puikiai atlieka ir va, mes savo dengiam tą, ką reikia, važiuojam, jisai pats įjungia, va, pats va, dabar dešiniai pusėj matysi, kaip pradeda sekcijos junginėtis, kai užvažiuojam į kampą. Ir va, šitai puikiausiai viską jis man padarys pats tvarkingai, be jokių klausimų. Purškiam, taisėmės 15 hektarų chemijos, kas, sakykime, ir nupurškiau, čia buvo 14,5, biškai gal daugiau, taip nepilnai 15. Nu ir va, matom, likutis bačkoja 81 litras. Nu tai jeigu 14,5, tai gal kokį 19 litrų iš manęs pavogė per 10 litrų skirtumai, nu čia ant putojimo, ant daug ko gali paskaičiuoti, plus. Tai va, išpurškia tikrai idealiai tą, ką turėjau, man nereikia ten taisytis kažkokių kiekių perteklinių. Kadangi važiuosiu į kitą lauką, aš taisiausi tą apvalų, nes sunku labai chemiją sudozuoti ten. Jau ir taip ten eina 0,065 litrų ir tam panašiai, tai tada tiesiog taisaisi hektarams lyginiam skaičiui, nes tą likutį panaudosiu sekančiuose laukuose dabar pildomas. Malonu buvo pasidalinti įspūdžiai. Tai iki kito karto. Okay. Isso.